Turguje moteriškė vaikšto, čia gulkėliai, pomidoriukai, čia dar kažką perka, čia vaikšto, žiūri, stovi stiklainiai kažkokie pristatyti, užrašyti, jeigu uodas pilnai pakeičia vyrą. Taip, sako, čia, kurią prasme, pakeičia uodas vyrą, tai sako, nu, ta tiesioginė. Ta prasme, jeigu vyro, nu, kaip sakyt, neturit, ar išvažiavęs, kur ar dirba užsienį, o jūs čia viena, tai jisai jums, kaip sakyt, ir čia nesiskaito neištikimybė, nes, nu, dėl to odas. Nu, tai reiškia, o pati galvoju, velnis, nu, metai laiko jau kaip ir vyras užsienį, kaip ir trūksta to viso reikalo, ir čia odas, kiek kainuoja? 50 eurų. O čia vienkartinio naudojimo ar daugkartinio? Jis žino, kad daugkartinio naudojimo. Dėl, nu, 50 eurų už ne vieną kartą, tai ištvermingas, žinokit, labai ištvermingas, jau žinokit, jau neturėsit jokių vidų. Kiek pirko, dar žinokit, nei viena nesiskundė. O kaip naudot? Labai paprastai. Ateinat namo, nusirengit, nusipraust, būtinai nusipraust reikia, atsigulat į lovą, nu, reiškia, kojytės, kaip sakyti, į tą paruošimą tą jau pozą, kad, nu, dėl to odas, jisai negalės, ten rankų neturi, suprantat, reiškia, jūs, op, ir jisai, reiškia, viską padaro tą, ką reikia. Nu gerai, principė kaina kaip ir mantinga, kaip ir gerai. O žiūrėkit, o jeigu jūs mane apgausit, o jeigu, nu, nesuveiks tas jūsų uodas, jūs negali taip. Klausykit, čia pas mus firma rimta, aš labai atsakingai savo žodžius jums sakau ir už kiekvieną žodį pasakytą atsakau. Jeigu jisai, nu, reiškia, ką nors blogai padarys, ar bus blokuotas, ar kas nors, nu, visko pasitaiko, žinot. Bet čia ne kiniečių darbas, čia mūsų gamybos, tai odai visi LT, Made in Lithuania. Tai jūs man paskambinkit, aš atvažiuosiu, jau pakeisiu kitą arba, nu, pataisysim šitą, čia žinokit, pas mums viskas yra, visa ferma, viskas čia, viskas ok. Ir sako, nu, gerai, viskas puikiai. Sumoka pinigus, pasiima odelį, pralekia namo, tik į dušelį, tik atgada pasikvėpino, į lovytę, kojytę, tik taip, atšinto, odas, ant lubų ir tupi. Jis guli. Alio. Atas. Nu čia dabar kažkas. Čia apgavo. Aferistas įmata telefoną skambinti. Klausykit. Tas jūsų, reiškia, odas, aš iš jūsų virkau šiandien. Jis taip atsimenu, taip atsimenu. Tai atsitupė ant lubų ir viskas. Nu, jis sakė, kad jisai vyro pavadovo, jisai, reiškia, negali būti. Nu kaip negali būti, nu, jis ant lubų va, taupė va, ir ką, aš suprantat, suprausiu, jis pasikvėpinus, ir jisai va, tai sako, pasakykite adresą, aš to atvažiuoju. O, 15 minučių, bičias, įeina į kambarį, matriškia su halatu, gulkit, parodykit, kaip darėt. Nu, gulkit, aš, ne, atsigula, tas, kelnes, jis mano, klausyk tu. Seną žabalę, aš tau paskutinį kartą rodau, kaip reikia elgtis su moterim. Ir